Geras klausimas. Kodėl dėl kokių priežasčių kalba žmonės, kad aš nemoku, ašgi nežinau. Ir ką tai padaro su jų gyvenimais? Tai norėjimas būti vaiku, norėjimas būti mažu, nes vaikai jį klausia, aš nežinau, aš nemoku, padėk man. Bet suaugęs žmogus užduoda šitą klausimą gyvenimui. Tarkim, gyvenimui. Kad gyvenimas kažkaip tai būtų mama, tėtis, kartais pasirūpintų juo. Tai nueina į tai, kad valdžia turi rūpintis, įmonės savininkas, pavyzdžiui, sodra ar dar kas nors, kad kažkas turėtų manim pasirūpinti. Dar baisiau, kad turėtų pasakyti, ką man daryti. Daina iki absurdo, kaip man mąstyti, ką man apie tai galvoti ir kokią nuomonę man turėti apie vieną ar kitą dalyką. Bet čia yra infantilumas ir čia yra vaikas. Reikia išaugti. Ir reikia suprasti, jeigu žiūrėt plačiai, kad gyvenimas kaip toks reiškinys, jis nesuinteresuotas, kad jūs būtumėt laimingi, kad jums, nežinau, būtų gerai, jūs būtumėt saugus. Jis nesuinteresuotas. Nes žmogus kaip individumas, jisai pačiai evoliucijai, gamtai, tam gyvenimui, jis nėra svarbus. Esat jūs, nesat kaip individumas vienas. Ir todėl čia kiekvieno žmogaus asmeninis darbas su savimi, kad taptų suaugusiu, prisimti atsakomybę ir išsiaiškinti, ko noriu, surasti atsakymus į savo klausimus, išsiaiškinti, kas aš esu, kas man geriausia gaunasi, kaip būti laimingu ir taip toliau, o ne klausti kitų, kad jie pasakytų.